Mes esame Švenčionių totorių kapinėse arba kitaip Mizare. Du pavadinimai yra vietos, kur atsigulė amžino poilsio Lietuvos totoriai. Tai yra Mizaras iš turkų kalbos ir Zeret irgi iš turkų arabų kalbos. Dažniausiai totoriai vadina savo kapines Mizaru. Senesnė karta vadina Zeretiu. Tai yra Zeret, tai yra aplankyti mirusius ir sukalbėti už juos maldą. Pati teritorija ir šitos kapinaitės atsirado, buvo toks poreikis, nes Aukštaitijų šitame krašte tie totoriai, kurie šituose rajonuose gyveno, apskrityse, jie turėjo savo bendruomenės. Nuo senų laikų artimiausia mečetė ir artimiausios kapinaitės buvo Vydžiuose, kur ir vyko ir santukos, ir laidojimai. Bet ypač pirmojo pasaulinio karo metais tas judėjimas matomai irgi buvo šiek tiek apsunkintas. Tai ypač tarpukario laikotarpio prieš pirmojo pasaulinį karą labai daug laidojimo atsirado ir čia Švenčionyse. Švenčionyse irgi bendruomenė buvo nemaža, ir kuri įsilaikė net ir iki šių dienų. Kalbama, kad pavyzdžiui, jeigu ant kapo užaugo nepasodintas medis, tai net galime kalbėti, kad tas žmogus pasižymėjo savo šventumu. Tai mes čia irgi matome, kad kapinaitės įsikūrė kalvotai tokioje vietoje ir būtent medžių apsupti. Dar nuo senų laikų ir 16 amžiaus mes turime šaltinius ir 17 ir 18. Net testamentuose buvo surašoma, kaip žmogus nori būti palaidotas, kurioje vietoje, kiek jisai skyrė savo pinigėlių, būtent, kad viskas būtų atlikta pagal kanoną, pagal islamo reikalavimus, pagal tą suvokimą to islamo, kuris egzistavo šitoj teritorijoje. Prie kiekvieno, ypač seno būtinai paminklo, mes matome du akmenis. Tai yra vienas yra galvūgalį, o antras prie kojų. Pagal tradiciją tai yra didesnis akmuo, jisai yra pastatomas būtent prie Vėliuonio arba arabiškai Meito, taip ir totori dar iki šiol išlaiko tą terminą, statomas prie galvos. O mažesnis akmenukas yra statomas prie kojų. Galva guli, tai yra kryptis, yra vakarų kryptis. Kiekvienas teismo dieną atsikėlęs, keliaudamas į tą teismo dieną, jisai turi matyti tą kryptį ir tos kojas ir galva visą tai parodo, kuria kryptimi mes turėsime keliauti. Mes visi, kurie mirėm, kas buvo turtuolis, kas buvo varguolis, mes prieš Dievą esame lygus ir todėl tas kapas neturi įsiskirti. Jisai neturi būti aptvertas, tai yra, tai turi parodyti bendrystę. Ir jeigu mes matysime, jeigu giminės laikosi tos tradicijos, tai aptvertų kapų mes praktiškai nepamatysime, nes tas aptverimas, tai iš tikrųjų nauja tendencija, kuri atsirado 20 amžiaus pirmoji pusė, ir dabar jinai gal ir labiau toleruojama, žiūrint į savo kaiminus, tai yra į katalikus, stačiatikus ir taip toliau. Po sukilimo 1863 metų totoriams buvo uždrausta naudoti lotyniškas raides, ir užrašus buvo liepta rašyti tik tai kirilica. Tarybiniais metais ta tradicija gal buvo irgi tęsiama, bet reikia pasakyti, kad tikrai labai daug totorių grįžo per tą draudimą, jie grįžo prie savo, sakysime, ištakų. Nes senais laikais, kai jie čia atsikėlė, apsigyveno, pradėjo kurtis tos pirmos kapinaitės, pirmi mizarai, užrašai buvo tik tai arabiškais rašmenimis. Ir arabų kalba buvo surašyta ta intencija kažkokia, ta citata iš Korano, o antras užrašas buvo surašoma irgi arabiškais rašmenimis,
bet dažnai būdavo turkiškai. Ir kągi rašydavo? Irgi rašydavo, pavyzdžiui, ten Ismailas Fatma Ulu. Tai yra čia palaidotas Ismailas Fatmos sūnus. Labai įdomu, kad ant paminklų užrašydavo ne tėvavardį, o būtent pabrėždavo, kas buvo jo motina. Tai irgi tradiciškai eina iš islamo tradicijos, nes mes žinome pagal Koraną, motina, jinai yra išaukštinta ir jos vieta yra labai aukštai. Tai yra sakoma, kad po motinos kojomis yra rojus. Taigi, kada buvo uždrausta rašyti užrašus lotynų rašmenimis, pradėjo rašyti, todėl kad valdžia negalėjo atskirti, vėlgi panaudodami tas arabiškas rašmenis, tiesiog užrašydavo lenkišką tą vardą, pavardę ir nuo kieno vardų tenai, reiškia, pastatytas tas paminklas, nuo kuo pastatytas. Tai vat irgi totoriai prisilaikydavo tokios, sakysime, patriotinės pozicijos, išlaikė ją. Kuo svarbios šitos kapinės? Jos ne tik tai aptarnavo vietinės totorių bendruomenės, tai buvo vieta, kur buvo laidojami totoriai iš Ignalinos, iš Utenos, iš Adutiškio, iš pačių švenčionių, švenčionėlių. Šita vieta tapo labai svarbi šitoms visoms bendruomenėms, aukštaitijos bendruomenės tuo, kad kai Antrojo pasaulinio karo metais buvo sugriauta Vydžių mečetė, kuri buvo tokio traukos objektu, visi vietiniai totoriai vieną kartą į metus susirenka būtent kapinaitėse. Čia tradicija ne tik tai švenčionių, mūsų regione, aišku, tai švenčionių ir Milkūnų kapinių ta tradicija, bet jinai užgimusi visame šitame rytų regione, tai kuris apima ir Baltarusijos dalį. Pas totorius kapinės tai yra istoriškai šventa vieta. Per visas šventės vienas iš tokių elementų tu turi būtinai aplankyti kapinės. Maldos, jie po to aplankai kapinės. Tokie susibūrimai, jie turėjo ir socialinę reikšmę, labai didžiulę, ypač tarybiniais laikais. Suvažiavę čia, pabendravę, žmonės iš karto neįsiskirsdavo, buvo ruošime tokie bendri pietus, arba giminės kviesdavo, arba nebūtinai giminės. O jaunimas arba pas totorių, kuris turėjo didesnį namą, arba tiesiog į klubą, tas jaunimas eidavo, reiškia, pašokti, pasilinksminti. Ir labai daug, ypač sovietmečių, atsirado santokų, nes į čia atvažiuodavo ir iš Baltarusijos, atvažiuodavo, iš Lenkijos, be abejo, sovietmečių rečiau ir tokių dalykų nebuvo, bet tikrai Baltarusijos bendruomenė, totorių bendruomenė, tokių mišrių santokų su Lietuvos totoriais, tai tikrai ir tarpukarį, ir sovietmečių, tos santokos buvo labai populiarios. Tikrai mes turime būti dėkingi ir likimui, tai kad žmonės, kurie buvo apsiskaitę, mokėjo skaityti Koraną, kurie rūpinosi bendruomenės reikalais, jie tikrai laikėsi tos tradicijos ir tie susibūrimai, jie vyko ir palaikydavo taip, pamaitindavo tai, tas bendruomenės, kad jos tikrai turėtų galimybę pasirinkti ir toliau gyvuoti. O dabar irgi pamatome, kad yra užrašai, vėlgi grįžtų prie užrašų, prie paminklų, tai matome dar stipresnę gal įtaką, matome, kad paminklai daromi jau tokie standartiniai, toks laikotarpis nieko nepadarysim, bet labai svarbu, kad tokius autentiškus, kartais jie kai kurie labai net primena, sakysime, ne tarybų buvusiam Tatarstane, taip, ten dar kitokia tradicija, bet jie primena kapus, pavyzdžiui, paimsime Osmanų imperijoje, tai yra dabartinės senos kapinės, aišku, dabartinės Turkijos teritorijoje, Balkanų teritorijoje, tai va tokia kažkokia tai bendra turkiška tradicija, jinai tiesiog egzistavo ir
Nu, nors labai toli, tūkstančiai kilometrų skyrė, bet kažkokia tai ta atmintis, ta, kurie, su kuria atėjo, jinai per tuos amžius jinai, nu, vat, gyvavo ir išliko.